Moksleivių krepšinio lygos rungtynės naujajame sezone pamažu įsibėgėja. Trečiadienį Vilniaus Antakalnio gimnazijos sporto salėje virė aistros. Čia akistata ir vėl jau naujajame sezone susitiko dvi pajėgios komandos. Sostinės krepšinio mokyklos auklėtiniai SKM 99 antroji komanda ir Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtinių trečioji komanda. Praeitą sezoną triuškinančią taškų persvarą įveikti SKM trenerio Arvydo Menkevičiaus auklėtiniai šiame sezone Marčiulionikus pasitiko siekdami revanšų. Po įnirtingos ir susikaupimo pareikalavusios kovos SKM 99 antroji komanda rezultatu 72-56 išplėšė pergalį ir atsirevanšavo varžovus. Na tai sakyk, pergalė, kokios emocijos? Labai geras. Tikėjaisi? Nelabai. Kodėl? Nes labai daug pralaimėdavom prieš Marčiulionį. Tai kaip čia taip susikaupė, kas nutiko, kodėl tai? Tai mūsų lyderis daug taškų pelnė Mušeikis toks. Nu, prisidėjom. Rungtynių metu SKM 99 komandos žaidimui dirigavo žaidėjo pozicijoje žaidžiantis Gediminas Mušeikis. Jis rungtynių metu pelnė 25 taškus. Šiuo metu Arvydo Menkevičiaus komanda žaidžianti trečiojo diviziono A pogrupėje turi užtikrintas dvi pergalės. Geros, žiauriai, visi stengiamės, laimėjom. Kas smagiausiai iš tos pergalės? Nežinau, kaip praeitais metais mes prieš ją pralaimėjom ten ar 40, o dabar patobulėjom ir laimėjom. Šią savaitę susitikime su SKM 97 antrąją komandą SKM Leovira rezultatu 59-28 iškovojo pergalę. Tuo tarpu SKM Vaps LT komanda pralaimėjo Kalvarijų sporto centrui. Penktadienio rungtynėse trečiojo SKM 95 komanda rezultatu 47-59 nusileido SKM 95 pirmąjį komandą. Taip. Mes neturim daug patirties kaip komanda, tai jaudinomės labai, nes žinojom, kad prieš labai stiprią komandą žaidžiam, prieš kurią jau buvom susidūrę ir pralošėm daug, tai jautėm jiems tokią pagarbą, kaip autoritetas mums buvo, tai dėl to gal perdegėm šiek tiek pirmam kelinį, labai blogai sužaidėm pirmą kelinį. O po to gerėjo po truputį žaidimas ir pabaigoj pavyko iškovoti pergalę. Šeštadienį Šarūno Marčiulionio akademijos auklėtiniai 55-79 įvykė SKM 14-mečius SKM jūsų spurtas. Trečioji Marčiulionio akademijos komanda 42 taškų skirtumo pralaimėjusi SKM Lumo antrai komandai, visgi triuškinančių taškų skirtumo 113-19 palaužė SKM 2001 metų antrą komandą. Šią savaitę Moksleivių krepšinio lygoje sostinės krepšinio mokykla iškovojo 4 pergalės ir 7 kartus nusileido varžovams.